Аскенис. Kad neturėtum nuomonės rinkiminės kampanijos fanatikų bendruomenės. Bet visa tai galioja tau, jeigu gyveni meluodamas. Ties žemyn, kas kartą tamsai pasiduodamas. Jie primetavo atmintį, kad mestum savo prigimtį ir jiems padėtum platinti virusą piktybinį. Bet visa tai galioja tau, jeigu gyveni meluodamas. Tik jei ir ties žemyn, kas kartą tamsai pasiduodamas. Visa tai